Kava buvo, ko gero, pirmas dalykas, kur galėjau, supratau, kad galiu pasinerti ir tapti geresnis. Sukūriau savo video žaidimą, toks buvo point and click adventure, mažas irgi keistas telefone, kažką norėjau ten daugiau pasakyti, gal kažką pasakiau, toks keistas. Kaip žaidimas gali mane geresniu žmogum padaryti? Jeigu gali, tada viskas tvarko, jeigu tai yra tik tai laiko praleidimo forma, tai gal kažką kito galima pasirinkti. Skaniausia kava Kaune ir neskaniausia ir neteisingiausiai paruošiama kava Kaune. Nes esi kaunietis. Ja. Kavos padelis padaro laimingesniais žymiai daugiau žmonių, negu ten salotos Cezario ar dar kažkas. Nes kava man asmeniškai tai tokia tradicija, kur aš žinau, kad tai dieną išgersiu minimum 2-3 padelius. Ja. Ir kiekvieną kartą man tokia nuotaika pagerėja, žinai, man paduoda tą kavos padelį, aš laimingesnis tampu, aš padarau, žinai, vieną gūšinį, toks, jeigu skanynai, arba, žinai, ten pernelyg karštas pienas ir taip toliau. Tai, nu, man tai tiesiog yra kažkas neįtikėtinų irgi ta kava. Ir mane erzina iš tikrųjų, kai žmonės sako, kava yra nesveika. Milijoną kartų, žinai, ir įrodinėjau žmonėm, ir straipsnis dalinausi, ir video darėm, ir su daktaru darėm, būtent video, žinai, apie kavą. Ir buvo 100 kartų paminėta, kad 2, 3, galbūt 4 podeliai per dieną kavos yra gerai, viskas ok, netgi teigiamai veikia žmogaus organizmą. Faktas, kad 7, 8, 10 ir daugiau podelių galbūt neigiamai atsilieps, bet vėlgi atsilieps galbūt neigiamai, jeigu jinai pernelyg stipri ir pas, žinai, namie darai, ten, nežinau, iš 4-5 šaukštelių. Mažai skysčių vartoja, nes kofeinas, žinai, švaro skyšius iš organizmo. O šiaip tai kava yra vien tik tai pliusai, antioksidantas, pagyvina, nu ką man tam žinai pasakot, smegenų veiklą, riebalų deginimą, nuotaiką pakelia. Ir aš žinai, jau N metų dirbu su klientais, aš sudarinėjau mitybos planus. Ir sako, blemba, dabar mes lėkinėjom, ar galima man žinai ten kapučino arba latė atsigerti. Nu, sakau, galima, sakau, jeigu tas vienas podelis ar du podeliai į dieną, žinai, tau suteiks žymiai daugiau pozityvių emocijų, ten kaloringumas, tai ten iš vis mes nekalbam. Jokas, ne, ja. Nu. Tai sakau, jeigu tau suteiks žymiai daugiau pozityvumo, kažkokį tai pozityvių minčių nuotaiką pekels, tai sakau, gerk ir mėgaukis, žinai, nes tai tavo escape kažkoks pabėgimas galbūt, galbūt nuo darbo, žinai, kad... Čia labai, labai svarbu, iš tikrųjų, nes žmonės apsitai dietas, jeigu renkasi kažkaip keis gyvenimo būdą, dažnai atmeta tą tokį, kad... Visos tos kavos, kurios yra mainstreaminės, sakykime, šlamštas visiškas? Parduotuvėj, supermarketą, kur galima. Jo, tai yra komercinė kava, kurios kokybė yra labai prasta. Tai čia, jeigu šnekant vėl apie kavą, kaip sveikos gyvensinos tokia irgi dalį. Netgi iš tos pusės šlamštas yra. Jo, būtent, nes nekokybiška žaliava jau pat pradžioj, nu, nuo pačios grandinės, jeigu pradedant. Tie žmonės, kurie dirba ten tose laukose, net ne žmonės, greičiausiai aparatai skina, tie žmonės dar, kurie ten padeda, nu, jie greičiausiai negauna pakankamai pinigų, kad išgalėtų ten savo šeimas išlaikyti ir taip. Čia irgi yra didelis judėjimas, didelė problema, nes kavos fermeriai, jeigu tai plačiau žiūrint, bent jau Pietų Amerikoje, per 20 metų nepasikeitė tai, kiek jie gauna pinigų už savo žaliavą. Kai iš tikrųjų pas mus vakaruose ir pas mus išaugo kavos kainos, tiesiog tikrai, nu ne 20 kartų, bet ženkliai išaugo. Klausyk, po lito įvedimo 2,30 būna kava. Aš už 8 litus niekada nepirčiau ir nepirdėvo kavos. Jo. O dabar 2,30, ne? Kur čia kur teli? Normaliai. Nu, normaliai. Tai va, jeigu taip trumpai, nekokybiškai užauginta kava, jinai gali būti papelėjus, pesticidai gali būti naudojami, viskas tas, kas ir realiai maiste, nes kava irgi yra kaip maisto produktas. Jie dirba vardan rezultato, reikia už kuo pigiau, kuo didesnį rezultatą duoti ir viskas. Tada jinai yra skrudinama irgi labai stipriai, kad užmaskuo defektus, tada sumalta kava vėl, jinai praranda šviežumą, tada būna pakeliuose ir tada ją atsineria. Nes kažkaip toks yra irgi visuomenės suvokimas, kad ta bazė, nuo kurios pradeda skaičiuoti kavos kainą, yra ta kava, kurią sutinki supermarkete. Ir kas jau virs brangiau virš jos yra, lyg tai jau tada brangu darosi. Klausyk, tad bar 30. Pagalvoji apie tai, kad suradai savo vietą ar vis dar ieškai jos, bet kaip suprantu, nepergyveni dėl to, jeigu netgi žinai ir nesuradai. Ir jeigu net nesi įsitikinęs, ką veiksi, būdamas 40-50. Tikrai nežinau dar, ką veiksiu. Ir... Fainai ieškot, bet jau nusistovė tendencijos, manau, kažkokios. Tai komunikacija, bandyti paaiškinti kažką žmonėm, paimti kažką komplikuoto, kaip kava, pavyzdžiui, ir tada 5 žodžiais mokėti kažką paaiškinti, perpasakot. Man tai, nu, toks kaifą irgi teikia, sugebėti paimti komplikuotą dalyką ir jį papasakot žmogui. Ir stengiuosi apie viską taip daryti, ar tai būtų treniruotis, ar kažkoks aktyvus gyvenimo būdas, ar dieta.
Tiesiog apskritai principai, kaip reikia gyventi tokį pilnavertišką gyvenimo būdą, kaip būti geru žmogum ir kaip ilgamžiškumas irgi dar toks irgi stiprus aktyvus dalykas pas mane, kaip dar 100 metų gyventi priekį. Labas, aš esu Vadimas Zizas ir turiu tau super pasiūlymą. Nuo šiol visi Zizas podcastai, tuos, kuriuos jūs žiūrėjote, kurie jums labai patiko, kuriuos aš esu nufilmavęs ir nemokamai jums davęs virš 70, dabar keliauja į uždarą platformą pavadinimo Zizas Academy. Taip pat visi verslo video nesutrumpyti, ilgi, pilno formato verslo video su geriausias Lietuvos ir užsienio verslininkais taip pat atkeliauja į Zizas Academy. Taip pat Zizas Academy narių susitikimai su tokiais kviestiniais svečiais kaip Benediktas Gylys ar Lukas Sila irgi Zizas Academy nariams. Taip pat PDF straipsniai, elektroninės knygos, knygų santraukos, specialūs pasiūlymai būtent audio knygoms. Viskas yra Zizas Academy. Ir draugai, jums žiūrint šitą video, aš turiu jums superinį pasiūlymą. 2,99 € per mėnesį. Ir jeigu jums nepatiks, aš jums garantuoju, kad po 7 dienų grąžinsiu jums pinigus, jeigu jūs negausite nei vienos naudingos naujos informacijos. Taip kad, draugai, spauskite ant nuorodos video aprašyme ir sveiki atvykę į uždarą bendruomenę.